Norėčiau pridurti dar vieną dalyką. Paulius minėjo, kad kai kurie iš žmonių, dalyvaujančių įvairių institutų veikloje ir vartojančių žalią gyvą maistą, iš tiesų sužinoja apie šią konferenciją, norėjo dalyvauti joje. Bet ne visi galėjo sudalyvauti dėl to, kad kalbėtojų, norinčių kalbėti ir dalyvauti buvo tikrai labai labai daug. Tačiau mes juos nuraminame pasakydami, kad nesijaudintų, nes šią konferenciją mes ketiname rengti kiekvienais metais. Taigi atvykti ir paminėti Anos Wigmore atminimo jie galės ir kitais metais. T. Colin Campbell yra vienas iš tų žmonių. Tas žmogus nėra gydytojas, jis turi daktaro laipsnį, bet nėra gydytojas, bet jis atliko tikrai didžiulį darbą, kurį rėmė Nacionalinis sveikatos institutas. Bėda ta, kad pats institutas nebuvo ypač patenkintas to darbo rezultatais, kadangi rezultatai parodė, jog žmonėms yra geriau būti vegetarais ir vartoti gyvą maistą. Kalbėjausi su šiuo žmogum prieš atvykdamas į Lietuvą. Jis norėjo atvykti į Vilnių, bet kaip tik šiuo metu privalo dalyvauti renginyje Romoje. Aš jam minėjau, kad kitais metais mes surengsime panašų renginį, todėl jis mielai sutiko dalyvauti panašiame renginyje kitais metais. Dabar aš norėčiau paskaityti klausimą apie baltymus ir angliavandenius ir apie tai, ką profesionalūs sportininkai daro. Na, aš nesu profesionalus sportininkas, tačiau kai mes atvykome Jungtinės Amerikos valstijos gyvenome New York'e, kaip tik tuo metu buvo suformuota futbolininkų komanda. Didžioji dalis futbolo komandos narių buvo lietuviai atvykę iš Lietuvos į Ameriką. Ir tai buvo pusiau profesionalų lyga. Tie žmonės iš tiesų nebuvo profesionalai, bet pasiekė tikrai didelių aukštumų dėl to, kad žaidė tikrai labai gerai. Tuomet, jei norėjote žaisti, šioje lygoje turėjai sudaryti komandą. Komandoje turėjo būti ir rezervas, atsarginius suolelis, ir taip pat jaunių komanda ir vaikų komanda, ne tik suaugusių komanda. Aš pradėjau nuo vaikų komandos. Tuomet ir galiausiai pasiekiau ir amžių, kai jau tik au vyrų komandai. Bet kokia atveju žaidžiau toje futbolo komandoje ir praėjus keletui metų mums gimė sūnus, po to gimė dar vienas sūnus ir tapo šiek tiek sudėtinga dalyvauti komandos veikloje. Nes jei jau žaidi futbolą, tai keletą kartų per savaitę, po 2-3 valandas, privalai dalyvauti treniruotėse, vėliau savaitgaliais vėl išvyksti žaisti. Na, o gimus vaikams iš tiesų man jau pasidarė sunku, kad taip ilgai išvykti ir nebūti namuose. Bet kokia atveju, tuomet aš žaidžiau futbolą, iš tiesų naudojau labai daug energijos ir tam man reikėjo būti labai energingam, bet baigę žaisti futbolą, aš vis tiek norėjau judėti, todėl nusprendžiau bėgioti maratoną. Mano pirmasis dalyvavimas maratono varžybose truko 12 valandų su trupučiu. Atsiprašau, 3 valandas su trupučiu. Ir iš tiesų praktikavausi su kolegomis, kurie buvo tikrai labai patyrę, jie padėjo man pasiruošti maratonui. Na ir iš tiesų man taip pat norėjosi sužinoti, o kągi aš galėčiau padaryti, kad bėgčiau greičiausiai, kiek tik gali man leisti mano kūnas. Žinoma, kad aš pradėjau nuo mitybos. Ir tuomet aš susipažinau su gyvu maistu. Po to mano rezultatai gerėjo ir galiausiai aš maratoną bėgau per 2 valandas 52 minutės ir 13 sekundžių. Norint bėgti maratoną, reikia nuolat treniruotis. Kai treniruodavausi bėgti maratoną, nubėgdavau po 30-40 mylių per savaitę.
Vėliau atstumai didėjo, nubėgdavau po 85 mylės per savaitę. Na, o jei tiek bėgi per savaitę, nelabai daug lieka laiko kitiem dalykam. Bet kokiu atveju aš manau, kad pradėjau maratoną bėgti gerokai greičiau, na, ar šiek tiek greičiau, kaip tave pavadinsi, vien todėl, kad pradėjau maitintis kitaip. Taigi, atsakydamas į klausimą apie sportininkus, susijusi su baltymais ir kitais dalykais, norėčiau pasakyti, kad baltymų kviečių želmenyse yra tikrai labai labai daug. Ir ten baltymų, ten ir salotų želmenyse baltymų yra gerokai daugiau negu kad mėsoje. Ir iš tiesų, augalinės kilmės baltymų jums visiškai nereikia. Iš tikrųjų, lietuviškai aš kalbėsiu. Tai noriu pasakyti, čia klausė, kur yra žaliavalgystės centras. Tai mes kol kas turime Roro restoraną Vilniuje, kur vyksta mokymai, kaip gaminti. Olga Dzindzileta, šito restorano savininkė, labai daug yra prisidėjus prie šitos konferencijos organizavimo. Aš dabar perduodu ragelį toliau klausimą atsakymą. Answers and questions, please. Kai manęs klausė, iš kur gauti baltymų ir reikiamų medžiagų, iš tiesų aš pasakau, kad niekuomet baltymų negausite iš prasto maisto. Todėl reikia valgyti gerą maistą. Jau 43 metus nevalgiau augalinių baltymų, nevalgau gyvulinių baltymų ir visus baltymus gaunu tik iš augalų. Kartą, bet nepasisekė. Svarbiausia su Rejuvalek reikia pamirkyti 12 valandų vandenį sėklas, paskui nuplauti jas gerai, nupilti vandenį ir 48 valandas leisti jiems dikti, kad sudaigintute, kad yra tokio pačio ilgumo kaip pati sėkla, kad uodegyti nebūtų ilgesnė negu tas. Paskui prieš užpilant vandenį pradėti gamintą Rejuvalek reikia įsterilizuoti stiklainį ir paskui paimti labai labai gerai nuplauti, nuskalauti tuos daigus. Kokie 3 sykius nuskalauti, išpilt vandenį, trečią sykį ir paskui užpilti vandenį, uždengti ir 48 valandas, kad fermentuotų. Ir po to turėsit labai labai gerą Rejuvalek. Daugiausia, kaip yra bėdų su belia kokiu daiginimu, yra už tai, kad nebuvo skalauta pakankamai. Karen, do you have a question now? Karen does not. Victoria. Taigi, aš gavau klausimą, ar galima persivalgyti žalio maisto. Žinoma, galima persivalgyti bet ko, ar pavartoti per daug bet ko, jei tampame fanatai, bet vis dėl to persivalgyti žalio maisto nėra taip lengva. Iš tiesų, žinau, kad yra žmonių, kurie ilgą laikotarpį vartoja tik tai žalią gyvą maistą. Pavyzdžiui, Jungtinėse Amerikos valstijose pažįstu vairuotoją, kuris daugybę mėnesių vartoja, galbūt ne daugiau nei 6 mėnesius vartoja vien tik tai želmenų sultis. Taip pat žinau žmogų, kuris visus metus vartoja vien tik tai žaliuosius kokteilius. Ir iš tiesų, ko gero, labai sunku būtų persivalgyti žalio gyvo maisto. Kitas klausimas, kodėl kai kurie žmonės numeta svorio vartodami žalią gyvą maistą, o kiti ne. Tai ypač populiarus klausimas. Bent jau aš dažnai tokio klausimą susilaukiu. Ir tikrai galiu atsakyti laisvai šį klausimą. Visi žmonės yra skirtingi. Visų jų istorijos yra skirtingos. Ir kai aš pradėjau vartoti žalią maistą 94 metais, aš buvau fanatė. Tai buvo mano didžioji klaida. Didžiausia klaida. Aš norėjau būti pati gryniausia, pati švariausia. Buvau fanatikė. Praėjus 5 metams paaiškėjo, kad mūsų mityboje šio to trūko. Mes darėme šitą ne taip. Mes ir toliau vartojame tik tai žalią maistą. 2005 metais atlikome testą ir paaiškėjo, kad trūksta vitamino D3, B12, omega-3
ribų rūkščių ir kai kurių kitų medžiagų, maistinių medžiagų. Tuomet mes jau buvome užsiugdę tam tikrų nesveikų įpročių ir mes labai daug valgėme riešutų ir įvairiausių sėklų. Jeigu valgote labai daug riešutų, žalių riešutų, tai labai sunku darosi numesti svorio. Todėl man iš tiesų prireikė keleto metų, kad aš įveikčiau visus nesklandumus ir subalansuočiau, suderinčiau savo mitybą. Dabar aš jau nebesu priklausoma nuo kokių tų maisto produktų ir iš tiesų galiu tinkamai maitintis. Aš renkuosi būti matoma, nepaisant to, kaip atrodo, ir tiesą sakant, aš nesislepiu nuo atsakymų, visus atsakymus į man patikiamus klausimus aš parašau ir interneto svetainėje, ir knygoje. Kita knyga, kurią ketinu išleisti, pavadinsiu Daugiau nei žaliavalgiai, ar Daugiau nei žaliavalgystė. Ir iš tiesų, aš nesu vienintelė, kuri turiu tokių problemų su svoriu, taip pat ir knygą rašau kartu su kitomis žaliavalgėmis kolegomis. Viktorija Nai. Seminarą Kaune, Romuvos kino teatre ir po to važiuosim į Panevėžį, poliklinikos konferencijų salę. Tai aš kviečiu, kas norit pasigilinti į tai, tai 24-25 dieną Kaune ir 26 dieną Panevėžyje, Viktorijos Butenko seminaras. Jie gavirio to joms seminarį v Kaunas į Panevėžyse. Norėčiau pasiūlyti dar vieną būdą. Dar vieną dalyką. Geriausia yra įsiklausyti į intuiciją. Geriausia praeiti daktarės Anos Vigmor detoksikacijos programą. Tai iš tiesų labai padeda mano mokytojai Čikagoje, su kuriais kartu įkūrėme sveikatos institutą ir Hipokrato sveikatos institutas iš tiesų turi puikių programų, kurios padeda jums išvengti didžiųjų klaidų ir surasti patį lengviausią kelią. Kaip įveikti iškylančius sunkumus. Iš tiesų, vienas svarbiausių kelių yra detoksikacija, kurią visų pirma privalu praeiti ir atsikratyti visų tų taršalų. Aš norėjau pasakyti, jog energetinė sriuba ir raugintus kopūstus ir įvairiausius daigus valgo jau daugybę metų. Ir iš tiesų, man užtenka ir vitamino B12, ir D, ir daugybės kitų mineralų vitaminų. Viskas yra normoje. Turiu pasakyti, jog iš tiesų labai dažnai žmonės kalba apie vitaminą B12, bet yra žmonių, kurie valgo mėsą ir vis tiek jiems nepakanka vitamino B12. Jiems jo trūksta. Daug kas priklauso ir nuo jūsų organizmo ir nuo to, kaip jūs apskritai elgiatės ar gyvenate. Bet kokiu atveju, neužtenka vien tik tai galvoti apie tai, ar jums trūksta B12 ar netrūksta. Kartais, jeigu jums kyla toks klausimas, pasidarykite tyrimą ir išsiaiškinkite, ar jums pakanka B12 ar reikia ko nors daugiau. Visuomet sulaukiame tokio klausimo, ar gali nėščia moteris vartoti vien tik tai žalią gyvą maistą. Žinoma, kad taip. Žinoma, kad jei norite pasirūpinti savo kūnu, pasirūpinti savo būsimojų kūdikiu, galite tai daryti. Prieš 4 savaites, prieš 12 savaičių ir prieš 3 metus mes tapome seneliais. Ir mūsų dukros taip pat buvo užaugintos ant žalio maisto, ant gyvo maisto. Ir žinoma, kad ir būdamos nėščios, jos vartojo gyvą žalio maistą. Atvyksta į mūsų institutą daugybė moterų, kurios nebuvo veganės. Ir jos iš tiesų jaudinasi dėl to, ar detoksikacija nepakenks kūdikiui. Bet vėlgi, klausimas, nuo ko mes valome savo organizmą, nuo hamburgerių, nuo mėsainių ar nuo ko kito. Tačiau niekuomet nekilo jokių problemų nešioms moterims dėl tokios mitybos. Būna moterų, kurios atvyksta maitindamos kūdikį ir sako, negaliu praeiti jūsų programos dėl, kad maitinu kūdikį, bet kaip tik tai yra pats tinkamiausias laikas išsivalyti organizmą. Ir žinoma, kad prieš valydamiesi žmonės klausia, ar reikės valytis
praeiti tiesiosios žarnos valymą, storosios žarnos valymą. Bet kokia atveju, tokia detoksikacija, toksai valymas, jis iš tiesų visiškai normalus. Mes nesergame dėl to, kad išsivalome. Na ir vėlgi, B12 kiekis organizme yra labai svarbus. Ir labai svarbu, kad valgytumėme pakankamai jūros dumblių. Galbūt net valgyti jų daugiau, jeigu trūksta vitamino B12. Kartais mums reikia papildomų medžiagų, jos yra svarbios. Deja, kartoms keičiantis, mes tapome silpnesni, nebesame tokie stiprus, kaip kad buvo mūsų protėviai, todėl mums reikia papildomos pagalbos. Iš tiesų, į mūsų gaminamas sultis mes dedame labai daug įvairių dalykų. Dedame įvairiausių žalumynų, įvairiausių žalių, įvairiausių žilmenų. Naudojame jų mišinius. Iš tiesų, nebereikia gerti po 2 litrus įvairiausių sulčių. Užtenka, pavyzdžiui, kviečių žilmenų išgerti. Nedidelį kiekį ir to užtenka, bet mes tikrai vartojame daug sulčių. Kyla klausimų, o kaipgi su vaikais, kurie neturi apetito? Jeigu vaikai nepakankamai maitinasi, jie nuolatos nori cukraus, ko nors saldaus. Žinoma, kad jie nenori jūsų maisto. Pradėkite nuo sulčių, tačiau įtraukite vaikus į sulčių gamybą. Jūs galite naudoti tam tikro specialaus saldiklio, kuris vadinasi stevia. Mes stengiamės nevartoti cukraus, bet, pavyzdžiui, galite įmesti morką ar obolį ir tai taip pat turėtų padėti pritraukti vaikus prie tokio maisto. Manau, kad jie tikrai pripras. Į institutą atvyksta labai daug vaikų. Ir mums iš tiesų patinka, kaip pas mus yra vaikų. Pirmą savaitę galbūt jiems tai nepatinka. Tačiau galiausiai antrą savaitę mums jau pavyksta išsiaiškinti, kogi vaikai norėtų. Žinoma, kad vaikai gali vartoti daug daugiau vaisių, negu kad suaugusiai. Taigi vaikams galime duoti daugiau vaisių, mes, pavyzdžiui, galime naudoti įvairiausius suktinukus, kuriuoms galime naudoti avokado vaisius ir daugybę kitokių įvairiausių vaisių ir daržovių. Taigi grįžkime prie vaikų, kurie neturi apetito. Dauguma vaikų vartoja nesubalansuotą maistą, todėl jiems iš tiesų labai sunku turėti gerą apetitą. Jiems tiesiog reikia pakeisti skonio įpročius ir tiek, bet tą darome pamažu, lėtai. Taip, mes taip pat dažnai kalbame apie prastą apetitą turinčius vaikus. Aš taip pat sulaukiau tokio klausimo ir norėčiau į šį klausimą atsakyti. Noriu pateikti jums keletą pavyzdžių. Aš turiu 7 anūkus. Ir su mūsų anūkais aš niekuomet neturėjau problemų. Ką jiems duodavau, tą jie valgydavo. O kai nuvyksta pas kitus senelius, ten jie valgo ir netokį sveiką maistą. Visuomet stengiuosi išaiškinti anūkams, kad šviežias, žalias ir daigintas maistas yra labai skanus. Aš stengiuosi pagaminti viską taip, kad vaikams patiktų, kad vaikams būtų skanu, nes stengiu grūsti jiems į gerklę maisto, kuris jiems nepatinka. Stengiuosi, kad maistas atrodytų patraukliai, kai kurie džiovinti produktai iš tiesų atrodo puikiai ir yra labai labai skanus. Aš pati gaminu visus savo džiovintus produktus ir jei pamatytumėte, kaip mūsų maisto specialistai pagamina tuos produktus, pamatytumėte, kad jie tikrai patrauklūs. Iš tiesų, mano vaikams, mano anūkams patinka tas maistas, kurį mes galime pasiūlyti jiems, ypač įvairiausi suktinukai. Ir jeigu mes vaikams pasakome, valgysi tik taip ir ne kitaip, žinoma, kad niekas nesuveiks. Tačiau svarbiausia, kad jūs mokytumėte savo vaikus, kaip iš tiesų reikėtų valgyti. Mano anūkė yra 11 metų amžiaus ir jau 2 metus moko suaugusius atvykstančius į mano seminarus, kaip tuos suktinukus gaminti, jai 11 metų. Taigi ji tai jau daro 2 metus ir jai iš tiesų patinka gaminti įvairiausias
šviežias sultis. Na ir jinai netgi bando pasiūlyti įvairiausius receptus ir sako, gal pabandykime, gal tiks morkos, gal tiks daigai, gal tiks tas ar anas. Ir ji visuomet dalyvauja mūsų mokymuose, ji klausosi atidžiai, kas ką turi pasakyti, o jai tik 11 metų. Taigi nereikia vaikų versti, reikia tiesiog pristatyti, supažininti juos su įvairios tekstūros, įvairaus skonio maistu, įvairiomis sultimis. Iš tiesų, aš taip pat gaminu ir padažą makaronams ir jis tikrai labai patinka vaikams. Aš esu kilusi iš italų šeimos, mano mama atvyko iš Italijos ir iš tiesų aš galiu pagaminti tokį padažą, kokį gamindavo mano mama. Aš turiu galvoj primenantį skonių tą padažą, bet jis yra gyvas padažas. Aš išbandžiau šį padažą ant savo anūkoje, taip galima pasakyti, ir jam yra 22 metai, jam iš tiesų patiko tas padažas. Galima pagaminti maistą taip, kad jis būtų skanus vaikams. Dar kartą noriu pasakyti, kad vaikams patinka viskas, kas yra supjaustyta piršteliais. O želmenys yra kaip tik tinkami. Vaikams patinka skinti želmenys ir juos valgyti. Atsiprašau, skinti daigus ir juos valgyti. Vaikams patinka valgyti daigus, jiems patinka matyti, kaip tie daigai dygsta, ir jei mes vaikus įtraukiame į daiginimą, tarp vaikų ir tų daigų susiformuoja labai svarbus nematomas ryšys. Kartais, kai mes vykstame į parduotuvę ir perkame maistą, mes iš tiesų neužmezgame to ryšio su daržove, kurią mes perkame, nes mes jos neauginame. Mes neužmezgame to ryšio su mėsa, to gyvulio, kuris kažkur skerdykloje buvo paskerstas. Bet jei mes įtraukiame vaikus į įvairiausių daržovių auginimą, įvairiausių augalų auginimą, tuomet tarp vaikų ir tų augalų susiformuoja nematomas ryšys. Ir tuomet tas ryšys padeda vaikams prisirišti prie to sveiko žalio maisto. Apie tai rytoj galėsite pakalbėti Seime. Tiesą sakant, aš nusprendžiau kalbėti trumpai, todėl kad jau sėdite čia visą dieną. Tačiau noriu pasakyti dar vieną dalyką. Iš tiesų, kiekvieną kartą, kai mes kalbame, atrodo, kad darome labai labai daug ir labai svarbu yra daryti tai, ką darome mes. Tačiau iš tiesų nereikia viso to užsiversti savo ant galvos to jau pat. Nereikia per naktį pasikeisti ir nereikia per naktį iš esmės pakeisti savo gyvenimą. Viską darykite palaipsniui, po truputį, bet nuo kažko reikėtų pradėti. Galbūt jums tiesiog užtektų kurį laiką negerti pieno, užtekti kurį laiką nevalgyti vienos ar kitos mėsos. Mums tai atrodo tikrai lengva ir paprasta, kadangi mes daugybę metų maitinamės taip, kaip maitinamės šiandien. O jums, ko gero, būtų paprasčiau viską daryti po truputį. Pirma atsisakyti vieno dalyko, pereiti prie kito ir taip toliau. Visi tie pokyčiai neturi būti tokie iš koto verčiantis. Aš iš tiesų pažįstu moterį, kuri užaugino savo vaiką maitindama tik tai žaliu maistu, tik tai gyvų maistu. Tačiau yra ir tokių vaikų, kurie atsisako valgyti žalią maistą, nes jiems norisi valgyti tai, ką valgo jų bendraamžiai. Kartais vaikams tiesiog reikia palikti ramybę ir leisti vaikams pajusti skirtumą tarp to, ką gali duoti žalias maistas ir to, ką gali duoti kitų valgomas maistas. Galiausiai gali būti, kad vaikams ir nepatiks tas maistas, kurį jūs siūlote, bet padėkite jį ant stalo, neverskite jų valgyti, tiesiog padėkite ant stalo ir leiskite jiems atėjus laikui paragauti. Aš pažįstu vieną jaunuolį, kurio mama paklausė, ko norėtum kalėdoms, o jis atsakė, aš norėčiau baltos duonos ir žemės riešutų sviesto. Tai buvo todėl, kad toks vaikas niekuomet nebuvo ragavęs baltos duonos ir riešutų sviesto, žemės riešutų sviesto.
Bet turėkite tai omenyje, nepasiduokite, pasistengkite rodyti gerą pavyzdį ir neversdami įsiūlykite maisto. Aš stebiu daugybę vaikų. Portugalijoje gimė du vaikai, kuriuos pažįstu, ir jų tėvai gėrė želmenų sultis. Vaikai buvo maitinami krūtimi ir taip pat buvo jiems duodama želmenų sulčių. Vėliau buvo duodamos įvairios želmenų piure. Ten buvo natūralaus cukraus. Ir aš esu pastebėjusi, kad kartais žmonės, turėdami problemų su vaikais, tiesiog duoda jiems saldainį ar sausainį, kad vaikas nustotų verkti. Man atrodo, kad svarbu atkreipti tai dėmesį. Praėjusiais metais aš buvau Jungtinėse Amerikos valstijose, dabar jam yra 3,5 metų. Kiekvieną kartą, kai aš darydavau sultis tame institute, kuriame buvom apsistoję, jo tėvas sakydavo, tiesiog duokite jam tų sulčių, duokite jam svogūną, duokite jam česnaką. Tuo metu jam buvo tik 2,5 metų ir iš tikrųjų tam vaikui patiko valgyti visas šias daržoves. Be abejo, jam patiko ir saldumynai, tačiau jis mėgo ir visus šiuos žalius dalykus. Aš pati neturiu vaikų, tad negaliu dalytis savo asmeninę patirtimį, bet aš stebiu ir dalyjuosi tuo, ką pamatau. Ačiū. Aš turiu 3 vaikus ir 2 anūkus. Žinau iš savo patirties, kad mes negalime priversti vaikų kažką valgyti, galime tik tai įkvėpti juos. Be to, tiek televizija, tiek kitos žiniasklaidos priemonės reklamuoja tokius gėrimus kaip Coca-Cola ir tai daro didžiulę įtaką. Todėl aš pradėjau leisti knygas vaikams šiais metais, išleidau jau 5 knygas ir 2 iš 5 knygų jau laimėjo prestižinius apdovanojimus Jungtinėse Amerikos valstijose. Taip pat aš sukūriau ir kompiuterinių žaidimų skirtų iPhone'ui, kuriuose yra mokoma apie įvairius vaisius, apie želmenis ir iš tikrųjų mes galime padaryti labai daug naudingų dalykų. Taigi kviečiu jūs visus įsijungti į šį procesą. Ačiū. Mes esame socialinės būtybės ir tą patį galima pasakyti apie vaikus. Vaikus galima nusivesti į restoraną, ypač į tokį, kuriame yra labai daug įvairių skanių patiekalų. Būtent taip galime atkreipti vaikų dėmesį į tai, kad tų patiekalų įvairovė yra didžiulė. Kitas būdas patirti vaikams, kas yra ne tik greitas maistas, tai būtent pristatyti jiems tuos skirtingus patiekalus. Labai svarbu yra ir bendrauti. Vaikai nori bendrauti su savo amžiaus vaikais ir su tais, kurių gyvenimo būdas yra panašus. Labai dažnai gali nutikti taip, kad jūsų kaiminystėje daugiau žaliavalgių nebus. Tačiau dabar mes gyvename pasaulyje, kur mūsų kaimynai gali būti iš 5000 mylių. Taip yra todėl, kad mes galime bendrauti internetu. Mes turime įvairias organizacijas, kurios vienyje jaunos žmonės nuo 10 metų iki 30, kurie yra veganai. Tai tarptautinė organizacija, kuri leidžia bendrauti bendraminčiams. Tad panašų gyvenimo būdą turintys žmonės gali dalytis savo patirtimi. Be to galite lankyti įvairius renginius kartu su savo vaikais. Aš iš tikrųjų užauginau daug vaikų, pats vaikų nesusilaukiau, bet turėjau daug vaikų, kuriuos stebėjau. Ir galiu pasakyti, kad labai svarbu, jog maistas būtų lyg pramoga, kad vaikai galėtų dalyvauti maisto ruošime. Jų nereikėtų versti eiti vieną ar kitą kryptimį.
galima gaminti maistą iš sveikų produktų ir tuomet pamatysite, kad vaikams visą tai patiks. Jiems patiks nauja patirtis ir jie be abejo sakys, na, man patinka, tarkime, ravioliai, virtinukai, bet iš tikrųjų galime surasti ir veganiškų alternatyvų. Ir tas maistas bus dar maistingesnis. Tad turime vaikams pristatyti visus šiuos dalykus. Nereikia jų teisti, reikia priimti vaikų skonį, tai, ką jie mėgsta, ir tiesiog švelniai juos mokyti. Tuomet pamatysite, kaip viskas pradės keistis. Aš esu patyręs daugybę situacijų, kai vaikai tiesiog paslysta, taip sakant, kažkokiuose vakarėliuose ar panašiai. Bet kitą dieną jiems tiesiog yra bloga. Ir jūs paaiškinate jiems, kas įvyko, kaip reikėtų elgtis. Ir tiesiog duodate jiems sveiko maisto ir paaiškinate, kaip viskas vyksta, kodėl jiem skauda galvą, kodėl skauda dantis, kodėl skauda nugarą ir panašiai. Tad egzistuoja daugybė būdų, kaip galima ir mokyti, ir mokytis kartu su vaikais. Ačiū. Labai greitas pavyzdys. Aš iš tikrųjų tiesiog kišininkaudavau ir savo vaikus tokiu būdu skatindavau sveikai maitintis, bet be abejo ir tas kišis būdavo sveiko maisto. Klausiausi jūsų visų. Aš esu dalyvavęs panašiuose seminaruose. Pirmasis seminaras man iš tikrųjų suteikė daugybę žinių. Aš pagalvojau, visą tai yra nuostabu, reikia skleisti šią žinią. Galbūt kai kurie iš jūsų dabar jaučiasi taip pat. Aš grįžau namo ir aš tiesiog pasižadėjau, kad kalbėsiuosi su žmonėmis ir įtikinsiu juos. Tačiau iš tikrųjų žmonėms tai atsibosta, jie nenori manęs klausytis. Turbūt dauguma jūsų tai žino. Reikia būti pavyzdžiu, reikia gyventi tokį gyvenimą ir tiesiog parodyti žmonėms, kas visa tai yra. Ir tuomet žmonės seks jumis, įskaitant ir vaikus. Reikia ne kalbėti, o daryti. Ačiū. Pakalbėsiu vieną minutę. Iš tikrųjų, kai jūs imsite keistis, žmonės tai pamatys. Jie pradės uždavinėti jums klausimus. Jie pamatys pokyčius jūsų veide ir paklaus, kągi jūs darote. Jūsų aplinkiniai tikrai tai pajus ir tuomet jūs galėsite paaiškinti, kaipgi jūs gyvenate. Labai ačiū. Mes iš tikrųjų turėjome daug klausimų apie įvairias ligas ir kaip galima jas gydyti. Aš paprašiau Braino atsakyti į tuos klausimus, nes Hipokrato institute jis būtent gydo tokias ligas ir tai bus paskutinis šiandienos klausimas. Tai paskutinė sesija, tad iš tikrųjų tiesiog atsisėskite ir atsipalaiduokite. Prieš 32 metus manęs paprašė vadovauti Hipokrato sveikatos institutui. Aš pasakiau, kad yra trys sąlygos. Visų pirma, noriu, kad būtų vykdami klinikiniai tyrimai su žmonėmis, kurie pas mus atvyksta. Kai žmonės pas mus atvyksta, mes atliekame kraujo tyrimus, kurie yra labai pažangūs. Taip pat darome biologinio dažnio tyrimus ir kai žmonės atvyksta ir kai ruošiasi išvykti. Mes įteikėme jums diplomą ir visą likusį gyvenimą jūs nemokamai konsultuojame. Taigi galite mums siūsti savo kraujo tyrimus, taip pat įvairias infraraudonųjų spindulių nuotraukas ir mes jūs konsultuojame. Mes turime
specialistus, kurie peržiūri visą tą informaciją ir atrašome žmonėms, kurie padeda nuspręsti, ką daryti. Turime surinkę tikrai nemažai duomenų, kodėl žaliavalgystė ir gyvas maistas padeda kovoti su per ankstyvu senėjimu ir kaip padeda kovoti su ligomis. Rytoj aš labai paprastai paaiškinsiu, kaip viskas yra daroma ir kaip mes viską atradome. Kągi mes žinome apie vėžį? Vėžys yra ta liga, dėl kurios jūsų ląstelės apsisuka. Visos veikos ląstelės juda pagal laikrodžio rodiklę. Taip kaip sukasi planetos, taip kaip juda potviniai ir jūsų kraujas. Vėžys apsuka ląstelę ir jį pradeda judėti priešingą kryptimi. Tuomet ląstelė susiduria ir atsiranda augliai. Kai ląstelės pavirsta augliais, tuomet kamieninės ląstelės taip pat tampa vėžinėmis ląstelėmis. Gyvame maiste yra didžiulis energijos kiekis, tiek žaliame, tiek gyvame maiste. Tokiu būdu jūs ląstelėms suteikėte daug elektromagnetinės energijos ir tai priverčia ląsteles išlaikyti savo judėjimo kryptį. Jos nepradeda suktis kita kryptimi. Jeigu sergate vėžiu, bet vartojate pakankamai gyvo maisto, tai tos ląstelės, kurios jau tapo vėžinėmis, pradeda tiesiog išsivynioti ir pradėti judėti teisingą kryptimi. Taip mes Hipokrato sveikatos institute gydome netgi ketvirtos stadijos vėžį. Mes kalbame apie medicininį požiūrį, apie alternatyvę mediciną, turime įvairių būdų, bet iš tikrųjų mes savo institute galime išgydyti tokios stadijos vėžį. Tačiau vėžys nėra vienintelė liga, kurią mes gydome. Šiandien yra tokių ligų, kurios yra lyg tarptautinis maras. Čia Lietuvoje taip pat kiekvieną dieną susirga ir miršta žmonės nuo diabeto. Antrojo tipo diabetas nėra liga, tai yra gyvenimo būdo pasirinkimas. Kaipgi mes tai žinome? Visi žmonės, kurie pradeda vartoti gyvą maistą, nebesirga diabetu. Širdies ir kraujagyslių ligos tik 3% turi būtent ligą, kai yra sutrikęs voštuvo darbas ar panašus dalykas. Tačiau 97% žmonių, kuriems buvo pasakyta, kad jie serga širdies liga, iš tikrųjų jie gali viską pakeisti. Išsėtinė sklerozė, Parkinsono liga, Alzheimerio liga, tai yra visos tos ligos, kurios atsiranda dėl chemikalų ore, vandenyje, maiste ir netgi drabužiuose. Jeigu jūs nedėvite natūraliomis medžiagomis, tai iš tikrųjų atsiranda problemų. Štai mačiau, kad čia už kampo yra natūralių audinių parduotuvė, tad išmeskite viską, ką turite ir nusipirkite natūralių rūbų. Kai mes vykdome detoksikaciją, mes naudojame ir elektromagnetinę terapiją, ir lazerio terapiją, taip pat įvairias kitas terapijas, visus įmanomus metodus, kurie yra moksliškai pagristi. Mes naudojame juos visus ir mes tiesiog padedame žmonėms atsikratyti jų kūne esančių atliekų. Todėl galima išgydyti ir ankstyvos stadijos Alzheimerį, ir sklerozę, ir Parkinsono lygą. B12 vitamino trūkumas yra vienas iš tų visur paplitusių marų. Aš esu atlikęs daugybę tyrimų su maždaug 8000 žmonių. Ir žinau, kad 70% žmonių visame pasaulyje trūksta B12 vitamino kiekio.
tai galime pasakyti apie mėsos valgytojus. Jiems B12 vitaminų žymiai dažniau trūksta. Tačiau tai galioja ir veganams, nes čia jau ne mitybos trūkumas, o tiesiog kartais yra sudėtinga išlaikyti tą vitaminą virškinimo trakte. Mes turime kelis. Vienerius metus jau dirbu šį darbą. Ir žinau, kad žmonės yra nepaprastai priklausomi nuo cukraus. Jie perina prie žaliavalgystės ir kai pradeda taip maitintis, jie labai dažnai valgo daug vaisių ir vaisių sulčių. Tuomet kyla klausimas, kodėl vaisiai nėra mūsų mitybos dalis. Kai mes išmokstame naujų dalykų, mes pasikeičiame. Daugiau nei prieš 30 metų mes atlikome vieną tyrimą. Anna Wigmore sakė, mes privalome atlikti tokį tyrimą. Mes išsiaiškinome, kad netgi ir vaisių cukrus yra daugelio ligų priežastis. Jis skatina ir vėžį, ir įvairių virusų, bakterijų atsiradimą, taip pat pelėsių, grybų ir panašiai. Vadinasi, vaisių negalima valgyti tiems, kurie serga. Vienas senas žmogus manęs taip pat paklausė, kodėl jūs sakote, kad 95% žmonių išgyja nuo vėžio ir valgo vaisius. Iš tikrųjų, visų pirma, noriu pasakyti, kad jeigu kažkas sako, kad gydo kito žmogaus vėžį, tai labai klysta, nes vėžys turi ir cheminį, ir emocinį komponentą. Ir iš tikrųjų, tik pats žmogus gali gydytis. Jeigu kažkas sako, kad galima vaisiais išgydyti vėžį, aš labai norėčiau su tokiu žmogumi padiskutuoti, nes tas žmogus tikrai pralaimėtų. Šį mėnesį aš perskaičiau 3 knygas, kurios yra paremtos moksliniais įrodymais. Čia aš perskaičiau akademinės visuomenės teikiamą medžiagą. Ten buvo kalbama apie tai, kad cukrus iš vaisių sendina jūs labiau nei baltasis cukrus. Nesakau, kad sveiki žmonės neturėtų valgyti vaisių. Vaisius galima valgyti mažais kiekiais. Tačiau labai svarbu, kad vaisiai būtų prinokę, o tai nėra įmanoma. Netgi ekologiški vaisiai yra skinami neprinokę, nebent jie būtų auginami vietoj. Jeigu jūs valgote neprinokusį vaisių, jame yra labai daug rūgščių ir todėl prasideda osteoporozė, artritas, dantų problemos ir panašiai. Taip yra todėl, kad neprinokusiuose vaisiuose yra labai daug rūgščių. Kai vaisius yra prinokęs, jis nukrenta nuo medžio, nuo krūmo. Šiandien mes iš vienos lietuvės gavome prinokusių uogų. Aš esu tikra, kad tai buvo prinokusios uogos ir jos absoliučiai skiriasi nuo neprinokusių. Praėjusį vakarą, kai mes visi atskridome, daugybė mūsų susirinko iš tolimų pasaulio kampelių ir mes dalyvavome spaudos konferencijoje. Nusprendėme pagerbti Lietuvą ir pažadėjome, kad parašysime knygą, kurios pavadinimas bus Lietuvos sveikatos dieta. Tie, kurie esame čia, parašysime po šios knygos skyrių ir galiu pažadėti, kad kitais metais, kai vyks ši konferencija, mes jau galėsime jums pristatyti tą knygą. Turėtume tuo didžiuotis. Turėtumėte didžiuotis Anna Wigmore ir taip pat savimi. Sveikinu jūs visus. Fantastic. Ačiū, Brainai. Fantastika.